Lietuvos krepšinio lygos finale. Aikštės pranašumas yra svarbus faktorius, tą akcentavo abiejų komandų treneriai ir žaidėjai. Lietuvos ryto per panaštą atrodo jau prarado pusiausvyrą yra Ginevičius. Matinė pažanga. Arimas Kurtinaitis rodo, kad techninė pranketas. Markusas Braunas, Mantas Kalnietis, Tadas Klimavičius, Trevisas. 53-49 sužaidus 3 minutės 40. Gacevičius pats iki darų nespėjo, varžovas paskui 4-0.